vakarą. Mano vardas Andrius Kulikauskas, kuruoju kapitono Jono Noreikos muziejų, archyvą ir forumą. Ir aš kalbėsiu, kaip pokalbiu atsisakyti paminklinių vaizdinių 1941 metų Lietuvių tautos valios reiškėjams nusikaltusiems žmonijai. Tas pokalbis yra sunkus ir būna kartais pokalbis su priešininku. Tai aš pasirinkau tobulą priešininką savo pokalbiui, gerbiamą profesorių Vytautą Landsbergį, tautos patriarchą, su viltimi susikalbėti. Tai man yra nuostabi gyvenimo galimybė, kada moderuoja būtent jo duktė, daktarė Jūratė Landsbergytė ir mūsų profesorius Antanas Andrijauskas. Aš kalbėsiu atsakingai. Mano klausimas yra toks, galima kalbėti apie siauresnį klausimą, kaip pokalbiu atsisakyti paminklų kapitonui Jonui Noreikai. Man asmeniškai rūpi kiek platesnis klausimas, kaip pokalbiu atjausti Lietuvos žydus, kuriuos skaudina paminklai jų skriaudėjams. Ir yra dar platesnių klausimų. Aš kviečiau, ir profesorius Antanas Andrijauskas sutiko, kad kas norės pasilikti, yra, galėsime aptarti platesnius klausimus. Kaip pokalbių paminklais nežeisti, o atjausti nukentėjusius Lietuvos žmonės? Kaip pokalbių atsakyti už Lietuvos praeitį, dabartį ir ateitį? Dabar aš pasirinkau šitą pavadinimą iš dalies dėl to, kad pagavo toksai šišas. Atjausdamas žydus, aš supratau, kad tai nėra jų problema šitie žeidžiantys paminklą ir jie sutiko. Aš pas juos kreipiausi į vyriausius, jie labai susiskaldė, bet jie sutarė dėl sąrašo 33 reikalavimų. Aš paėmiau tą sąrašą ir aš sakau, gerai, čia ne jūsų problema, čia lietuvių problema, mes aišku lietuviškai spręsime. Aš gimęs Kalifornijoje tokiu sąmoningu tautiškai mąstančiu lietuviu, tai aš suprantu, kad gyvename tautinėje valstybėje pagal konstituciją. Tauta atsako už nepriklausomybę, už valstybę, už mažumų gerą saugų gyvenimą, už konstituciją atsako tauta. Ir už tai turi būti tautos valios reiškėjai, kurie kalba už tautą ir pasitaiko, kad jie gali nusikalt žmonijai. Bent man tai atrodo ir kad galime už juos atsakyti. Tokį pokalbį surengėme Plungėje, bibliotekoje, ir aš tada po to norėjau Vilniui surengti. Genocido centro muziejuje, Laisvės kovų ir okupacijų muziejuje. Generalinė direktorė Birutė Teresė Borauskaitė atrašė, kad va ši sąvoka Lietuvių tautos valios reiškėjai nusikaltę žmonijai neatitinka tikrovės ir galimai pažeidžia Lietuvos Respublikos konstituciją, jos straipsnį, kad spaudos laisvė, kalbos laisvė nesuderinama su neapykantos kurstymu, pavyzdžiui, prieš lietuvių tautą, su šmeištu ir su dezinformacija. Tai aš tada kreipiausi į Lietuvos prezidentę, ar gali būti toks teisėtas pokalbis, man atrašė, kad tai ne jos kompetencija. Tai tada aš paprašiau, aš šito gal nesakiau profesoriai, bet pagavau šešias, aš galvoju, aš pakalbėsiu tą temą. Tai taip. Tai ką aš padariau? Nu, čia gal genocido centras. Genocido centras. Čia jau prasideda. Genocido centras paskambino tada bibliotekai, pasakė, va, Kulikauskas yra valstybės priešas. Ir kodėl jūs jo užsiimat antivalstybinę veiklą, kas čia dar? Tai tada to čia aš spręsim šitą, vienai per kitaip. Nežinau. Aš
čia buvo iš generalinės direktorės. Muziejaus vadovas visai sukalbamas, aš atsiprašau, aš pamenysiu vėl čia. Ai, gerai. Sukalbamas, bet jisai turėjo permest direktoriai. Tai jinai paaiškino, kaip čia. Mano bendra mintis yra, kad paminklas gali būti sąžiningas arba nesažiningas. Sažiningas vaizduoja reiškinį, nu, kad būna taip. Pavyzdžiui, Jonas Noreika, sovietų sušaudytas už pasipriešinimą, nu, būna. Nesažiningas paminklas vaizduoja dėsnį, kad kitaip nebūna, kad mūsų žymus rezistentas visada bus ypatingai doras ir visai pavyzdingas. Tai čia nesažininga ir tai čia aš tą bandysiu papasakoti. Ir dar viena tokių pagrindinių minčių, ką išmaščiau ką tik dabar ir yra iš Vilniaus universiteto fizikas, jis mane supras, Tomas Gaidosek, kad yra fermionai ir bozonai. Ir čia susijęs su pokalbiu. Kaip dalelytės bendrauja, kaip žmonės bendrauja. Bet tokiam gyvam pokalbį, aš čia aišku kalbu vienas, bet vis tiek būna, kad įsijaučiam vieni, būna, kad atsitokėjam. Ir kai čia vyks geras pokalbis, tai vienas turės labai įsijaus, o paskui kiti galės atsitokėti, kas čia vyksta, stebėti, va. O paskui jie, juos paimsta, tai šešias jie įsijaus. Va. Tai tada banguos. Ir aš esu buvęs krikščionių, kiniečių, katalikų ten bažnyčioje ir banguoja ta šventoji dvasia. Tai čia labai gerai. Bet ką aš supratau, tai paskui prieisiu prie to, bet esminė mintis yra tokia nauja, kad įsijaust reikia labai tiksliai. Dėl to, kad du žmonės negali įsijausti į tą patį dalyką. Bus problemų, bus barnių, bus pykčių. Kiekvienas žmogus turi labai rasti savo terpę toj gamtoj, savo tą, dėl ko jisai įsijaučia. Jeigu kiekvienas randa savo tą, tada mes galime kaip tie fermionai, kaip elektronai, tekėti, bendrauti, vienas kitą veikti. O tada, kai viens įsijaučia, kiti gali atsitokėti. Bet jeigu mes kartu truputį kitaip įsijaučiam, truputį kitaip, mes kai atsitokėjam, sukuriam bendrą lauką. O tada mes galime būti tais bozonais. O bozonai yra kaip šviesos bangos. Jos gali visos būti kartu vienoje vietoje. Suprantate? Tai bangos gali būti vienoje vietoje kartu, bet dalelytis privalo būti kiekvieną savo vietoje atskirai. Tai jeigu tą supratot, tai ką tas reiškia pokalbį? Reiškia, kad tiksliai įsijaus ir tada su bet kokiu žmogumi galėsi rasti bendrą kalbą. Dabar dėl to sažiningo, nesažiningo dalyko. Esmė tiek paminklų, tiek pokalbio, tiek šito viso yra pasimokyti. Ir sažiningame pasimokyme mes nežinome. Užtat sąlygiškas dėsnis išplaukia iš įvairiausių reiškinių. Viskas yra sąlygiška. Rytoj viskas galėtų pasikeisti, bet mes pasakojam, aš stengsiu šitame pranešime pasakot, ką aš išmaščiau iš pavyzdžių. Bet nesažininga yra nesąlygiška dėsnį ramstyti rinktiniais pavyzdžiais. Nu, tiesiog iš anksto atsirinkti, pasižiūrėtai tik tai tą, ką matai, aš buvau kartą ypatingai archyve su istoriku Arvydu Anušausku, aš jam sakau, ką daryt, kai randam, aš pirmą pagyriau jo knygą, bet paskui aš sakau, ką daryt, kai randam dokumentus, kurie parodo, kad lietuviai nuskalto žmonijai. Jis tai taip pasižiūri ir sako, reikia mokėti nematyti. Tai čia yra nesažininga ir aš duodu pavyzdį, čia mano gerbimo priešininkų. Jisai parašė, ir profesorius Andrijauskas iš tikrųjų man šitą straipsnį permetė, ir mano tėvelis man permetė, ką jisai galvoja čia apie kapitoną Joną Reiką. Ir jisai, būdamas gal labai logiškas žmogus, jisai tokius loginius dalykus pasako. Okupacijos neteisėtumas, rezistencijos teisėtumas ir atvirkščiai. Vadinasi, jeigu okupacija neteisėta, tai tada rezistencija teisėta. Jeigu okupacija teisėta, tai tada rezistencija neteisėta. Čia logiška. Problema su logika yra, kad logika nieko negali naujo įkvėpti. Logika gali tik tai parodyti prieštaravimą ir sužlugdyti, sugriauti. Pasakyti, kad žmogau, tavo romanas yra nelogiškas, jis negali būti. Logika gali sugriauti romaną, bet logika nesukurs romaną. Čia yra logikos esmė.
Tai gyvenimas yra romanas ir logika neparašys to romano. Tai kai žmonės moko logiką tokiais, reiškia kažkas yra ne taip ir jau šitą galima, tokį dalyką visada galima susprogdinti iš vidaus. Tai pavyzdžiui, sovietai partizanai buvo rezistentai naciai. Ne? Tai kaip čia, suprantate, tai ir nacių okupacija neteisėta, nu tai ką reiškia, reiškia sovietų partizanai teisėti, čia nelogiška. Ne? Arba, pavyzdžiui, vidurio rytų problema yra, kad yra Izraelio teisėta okupacija, yra palestiniečių teisėta rezistencija ir tai yra teisėta problema. Kitas dalykas, kad pats žodis teisėta, šitie visi žodžiai yra muilas. Eina kalba ne, kad teisėta, neteisėta, mums nerūpi teisėta, neteisėta okupacija, mums rūpi, ar jinai dora, ar jinai žmoniška ir panašiai. Tuo iš karto pamatai tokį dėsnį, jau labai sunku nu, jį patenkinti. Aš tada papasakosiu, kas yra dora, sąžininga. Tai pavyzdžiui, aš buvau, augau Kalifornijoje, skautukas, mums parodydavo, pristatydavo beveik kas met Mykolą Naujokaitį, tokį didvyrą, gražų žmogų. Ir papasakojo labai kukliai, kaip jisai buvo Lietuvių aktyvistų fronto ryšininkas, va jisai buvo skautas, studentas, gal kokių 22 metų, jisai perėjo sieną, susitiko Berlyne su Kaziu Škirpa, grįžo atgal per sieną, jį pagavo sovietai, bet jisai išsipasakojo tokiai lietuvaitai slaugiai ir jinai visus planus tą pasakė ten vadovam lietuvių ir viskas pasisekė. Ir jie paskui ištekėjo už jo ir jie gražiai susikūrė šeimą Kalifornijoje, nu nuostabu. Va šitai istorijai tikrai galima pastatyti paminklą. Tai yra puiku. Aš kai pradėjau tirti šitos dalykus, aš sužinojau, kad Kazys Škirpa jam parodė savo slaptus planus, teisę, kuriuos laikė, kad naciai nežinotų. Ten sako, kad šalia nepriklausomybės paskelbimo reikia atsikratyti visų žydų. Ir jis, na, šis lapelius paskui radau. Va čia yra toksai jau lapelis, va, kaip bėga atgal Stalinas su žydu. Ir kai kurie yra už etinį valymą, bet yra, kadangi Voldemarnikai matyti prikišo jam, buvo vienas lapelis jau siaubingas, va, mirtimis keršykime žydams ir komunistams už nekaltai išlietą brolių kraują. Amžiams išnaikinkime prakeiktą atgavikų išnaudotojų ir galvažudžių giminę. Ir tai buvo kovo mėnesį. Nu, balandžio pradžioje, aš manau. Čia prieš trėmimus birželį, suprantate. Aš po šito, aš pradėjau atėjau saugumiečius. Jeigu aš būčiau saugumietis žydas, nu, suprantate, man virškis sako, va kokį lapelį gavo. Aš tai gal pakankinčiau žmogų, suprantate, va. Nu, aš kai tą radau, aš pradėjau atėjau, kad aš dabar galiu. Suprantat, jeigu Trumpas rastų prezidentas, va tokį žmogį, nu čia teroristas. Tai žodžiu, buvo, ir čia nėra besąlygiškai, tiesiog yra faktas, kad, nu, bent tarsi, matyt, buvo rezistentų teroristų, vietų aktyvistų frontai, buvo. Ir galima tą temą pastatyti paminklą. Tai aš tikrai noriu skirti, kad kai yra sąlygiškas dėsnis, iškyla iš vieno kito pavyzdžio, panašiai, nu, aš atsiprašau, jeigu nusišneku žiauriai. Tai yra kita opera, negu čia kažkaip nu, dėsnius kažkokius iš dangaus va, dėsnius. Ir tai dabar aš panagrinėjusiu tada, kaip gaunasi, kai žmonės iš ankstinius nuosprendžius turi. Gerbiamas profesorius Landsbergis Vytautas parašė, ištyrė knygą su kitais, čia su Jonu Urbanavičiumi ir Agnė Šešaitė, apie Rainių kankinystę. Ir tikrai reikėtų tirti, nes ten yra visiškai neaišku, kas ten vyko. Yra toksai įkaltis bliūdelis šitas dubenėlis. Ir čia rašo, va, pavyzdžiui, ką jie, čia nesimato, čia yra vardai pavardės kalinių išbraižyti, bet ilgiausias straipsnis buvo parašyta kitoj dubenėlio pusėje. Labai sunku patikėti, bet tokius dalykus rašė tie kalni. Šiandieną, 41 metų, birželio 24 dieną, gražus saulėtas rytas, pro plieno lango grotus, matosi spindintis mėlynas Maščio ežeras, mes pakeltum nuotaikom, laukime bolševikų žlugimo galo, taškas, taškas, taškas. Maždaug tiek pacituota. Man buvo sunku patikėti, aš paskui įsitikinau telšuose, kad visgi iš kalėjimo matosi Maščio ežeras. Nu tai pasiteisina. Bet kokius žodžius praleido? Praleido va tokius žodžius, kur yra originalė. Heil Sieg, Deutschland über alles. Tu išgelbėjai mūsų tėvynę Lietuvą,
iš azijatiškų, gruboniškų banditų bolševikų nagų ir pastatai mūsų pačių žmonių, tikrų lietuvių, naują vyriausybę ant stiprių plieninių pagrindų. Na, tai man šita vieta labai įdomi ir man labai keista, kodėl čia buvo tas tai tritaškis, nu, suprantate, daug taškis padėta ir šitas tekstas nepats, nu, man sakėta. Kitas pavyzdys, va, tokio atsirinkimo. Kairėje yra ikoniškas numeris vienas, kur paskelbta nepriklausomybė, atstatoma laisva Lietuva, be cenzūros, nes vokiečių dar nebuvo. Kai po 20 metų mūsų inteligentai, katalikai, fronto vadai, kaip kad Juozas Brazaitis, norėjo švęsti 20 metų, jie parodė, kaip sako, mažą gabaliuką šito. Tai jie nurėžė, jie neparodė, kad ten Führerio pareiškimą, šitą nukirpo, jie va šitą vaizdą parodė. Dabar, nu, suprantam, reikia dėmesį skirti, bet tai dabar ką Kulikauskas atkreipė dėmesį į ir ką profesorius Landsbergis savo knygoje atkreipė dėmesį. Profesorius Landsbergis norėjo sakyti, kad reikia tokius dokumentus teisingai vertinti. Tai jisai čia numatyti kaip pavyzdį, sako va, taip pat pastebėta, kad norima suvesdinėti sąskaitas su nepatinkamais asmenimis. Griežtai draudžiama patiems vykdyti teismą. Visi gaivalai, kurie yra nusikalti lietuvių tautai, susilauks savo atpildo teismo sprendimu. Nu, tai be galo kilnu, matosi, kad čia šviesų žmonės. Šitą, tarp kitko, redagavo Juozas Ambrazevičius, Brazaitis, Juozas Girnius, literatūrologas, Jonas Virbickas, laikraštininkas, kultūros, ir Zenonas Civinskis, istorikas. Patys šviesiausiai katalikų šviesuo. Dabar į ką aš atkreipiau dėmesį? Pirma, kad reikia atleisti lietuviams. Bėga taip pat ir tie lietuviai partizavėliai, kurie tarnavo rusų bolševizmui. Tai yra pasigailėjimo vertos žmogystos. Apgautos ir apviltos aukos. Jie tikėjosi neva tarnauja žmonių ir liaudės geroviai. O iš tikrųjų jie tarnavo rusų nepasotinamam ir groboniškam gopšumui jų imperializmui. Nu, gal irgi gražu. Dabar palyginkim, ką jie rašo. Galvo trūkščiais bėga ir bolševikų sėbrai žydai, kuriems komunizmas buvo geriausioje priemonė išnaudoti kitus ir valdyti, nes bolševizmas ir žydai yra vienas ir tas pats neperskiriamas dalykas. Ir dabar supraskime aplinkybės. Šitas laikraštis buvo platinamas Vilijampolėje pogromo metu. Tam pogromė, sako, žuvo kokie 800 žmonių. Tai suprantat, ką reiškia? Pasakai žmonėm, va, mes va, atstatom nepriklausomybę, bet jūs neliekit pykčio va, ant šitų durnų lietuvių komunistų. Bet žydai ir komunizmas vienas ir tas pats neperskinas dalykas. Suprantate, čia yra šviesus katalikai, va, čia yra, aš taip suprantu, kad čia yra nusikaltimas žmonijai, labai kultūringų žmonių, ir aš taip suprantu. Tai čia kaip kas suprantu. Ir dar paskutinį pavyzdį, va šitokio, nes čia jau rimtesnis pavyzdys. Ten, čia yra Kazio Škirpaus tekstas, juodraštis. Jisai norėjo, kaip pasakyti, tai buvo. Stovyklų dipukų laikai niekas nesigyrė, kad buvo tokiais va sukilėliais rezistentais panašiai, kadangi norėjo išvykti Ameriką. O Amerika gi kovojo su NATO. Ir, bet paskui, kai atsikėlė Lietuva, tada jau iškilo vėl, kad va mes, nu ir aš, mano teorija yra, kad buvo šaltasis karas, tai amerikiečiai klausė, nu tai kodėl jūs nesipriešino sovietams? Tai paskui sakydavo, va mes priešinomis, mes tada negalėjom, bet tada, kai buvo galimybė, mes priešinomis, mes sukilome. Tai ką, maždaug 50-aisiais turbūt Kanadoje laikraštyje, kad iškirpa paskelbė prisiminimų pluoštą ir dokumentų. Ir čia yra LAF programa, Lietuvių visų fronto. Bet jeigu pamatysite, išbraukta 16 straipsnis. Lietuvių aktyvistų frontas, žydų tautiniai mažumai Lietuvoje, atšaukė svetingumą. Tai šitas išbraukta ir paskui pernumeruoti. Ir čia yra, matosi, kadangi ten LAF yra Škirpos ranka.
Tai matosi, kad čia yra Škirpos ranka, čia ne redaktorius padarė, čia jisai padarė, čia yra jam redaktorius gražino juodraštį po to, kaip panaudojo. Ir čia yra Mažvydo nacionalinė bibliotekoje, yra Škirpos archyvas, nesukatalogizuotas. Suprantate, čia jokie geriausias dalykas, Vidmantas Valušaitis nuvyko į Kanetiką, tvirtino, kad Škirpa niekad nieko ant Svitino nerašė. Jisai dirba Mažvydo bibliotekoje. Jisai tingi katalogą padaryti važiuotų. Aš sužinojau, man davė pasižiūrėti, aš taip geruoju, išprašiau, nu padarykit man fotografiją važiuotų. Tai jie šitą padarė, tai čia yra nuostabus dokumentas. Bet čia mes žinom, kad jie visus dokumentus išėdė klastojo, bet tu pamatyti tikrą pavyzdį. Va. Ir aš sakysiu, aš niekad per 7 metus nesu matęs sovietų klastoties. Čia vienas iš tų mitų, bet aš esu pilna matęs išeivijos paslapčių. Dabar, čia grįžtų prie gerbimų Landsbergio, aš sakau, tai yra žmogus, kuriam bus statomi paminklai ir su pagrindu. Tai kodėl su pagrindu? Gal pradėkime nuo Dariaus ir Girėno. Nes šitas ratas yra ratas, kuriuo pasimokome. Nu, nusistatai, vykdai, permastai. Tai pavyzdžiui, apie didvyrį. Kodėl jam reikalingas paminklas? Nu, kas jisai buvo, ką jisai darė, kaip ten gavosi. Ir tu irgi gali, tik skirtumas yra, kad kai šitą ratą eini, tu pats mokaisi. Bet mes, kai yra, turim paminklą, mes galime iš kitų mokytis. Dabar sudarėm ir geriau retai. Kodėl jam pastatytas paminklas? Nu, ką jie darė? Jie skrido per Atlantą. Kaip gavosi? Jie žuvo. Tai amerikiečiai pasakytų, tai jie nevykėlė. Tai tada jokio paminklo nebūtų. Paminklas yra dėl to, kad jie buvo lietuvė. Čia dėl to ne ką jie nuveikė ir ne dėl to kaip gavosi, bet kas jie buvo. Jie buvo lietuvė. Tai nėra labai, žinai, bet ką tas parodo? Tai jeigu šiaip, tai truputį nebūtų labai rimta. Bet vis dėl to jų pavyzdys parodo, kad jų ta žiūtis gali kažką reikšti daugiau, kad mums yra svarbu, kad jie pasistengė. Kai mes pamatom paminklą Dariui ir Girėnui, mes tikimės, kad tai buvo prasminga, kad tai, kad kas gavosi, kažkas gavosi. Tai yra pavyzdys, kuris moko kažko tokio netikėtų. Dabar apie profesorių Landsbergį, jis yra rimtesnis žmogus, kaip Darius ir Girėnas. Ir panagrinėkime jį. Kaip tokie žmonės, nors, aišku, dar rimtas žmogus sportų įvairiausių pradininkas ir panašiai. Bet jie būna laikmečio žmonės. Tame to žmogos biografijoje susiveda įvairiausi matai. Tai pavyzdžiui, nuostabu, kad sąjūdžio laikais buvo žmogus, kurio tėvelis buvęs ministras laikinosios vyriausybės, kurio mamytė ir, aišku, ir tėvelis kartu gelbėjo žydus. Kurio tėvelis buvo vienu metu išeivijos lietuvis, nes jis išvyko į Vokietiją, paskui Australiją. Paskui jisai grįžo į Sovietų sąjungą, kas yra įdomu. Ir jisai tapo akademinės grietinėlės nariu. Ir užtat Vytautas Landsbergis iškilo labai įdomią biografiją, kad jis galėjo, juo galėjo patikėti, ir tie, kaip Juozaitis ir Vaišvila, kurie norėjo nepriklausomybės ir ten norėjo kažką naujo ten ir demokratijos, panašiai. Jis galėjo juos pristabdyti, nes jie tikėjo jo. Jis išsimės buvo toks milžiniškas stabdis, sako, lėčiau. O tuo pačiu jis galėjo kaip ganytojas paganyti va tuos visus komunistus, akademikus, kad va darom, Gorbačiovas leidžia, nu ką čia. Ir jis sugebėjo suvienyti visus. Jis tą darė. Ir jis sugebėjo Gorbačiovą sulaikyti prieš Gorbačiovą. Būdamas toks inteligentas, va, tai yra nuostabu. Ir gavosi kai, mes nepriklausom. Ir tai yra ir jam priskirtinas nuopelnas, aišku, ir Laisvės lyga, ir daugam čia mums visiems. Jis mus vienijo. Tai yra nuostabu. Taip pat. Aš čia jungiuosi. Tai dabar, ką aš noriu, tai bet jis mano priešininkas, aš noriu su juo susikalbėti, nes mes nesutarėm dėl kaptono Noreikos. Taip, aš noriu pasakyti, kaip išrišti pokalbį. Čia yra tas, apie ką kalbėsiu. Tai buvo įvadas, aš tenksiu čia greitai perėti. Bet norint išrišti tokį dalyką pokalbį, pats turi geranoriškai susigaudyti ir kaip tie elektronai rasti savo vietą, rasti savo tašką, būti labai tiksliai, kas tave jaudina, žmogau. Paskui
tu galėsi susiprasti, kas tavo priešininkus jaudina ir kad jūs jaudina iš tikrųjų skirtingi dalykai, kad jūs galite bandyti pradėti susikalbėti, jūs galite atsitokėti. Kai pats įsijaudini, tai tada profesorius Landsbergis gali atsitokėti, va, pasakysiu, papasakosiu, kaip čia yra. Kai jis įsijaučia, aš galiu tada atsitokėti. Mes norim kartu atsitokėti, yra vienybė, būsim kaip tie visi fotonai, kurie banguoja kartu linksmai, kaip lietuviškam kažkokiam lazeryje, kaip kad būna. Tai tada ir eina pirma nuo kūno į protą, į širdį, į valią, o paskui atgal į pasaulį, į širdį, į protą, į kūną. Tai dabar papasakosiu. Tai žodžiu, aš papasakosiu, kad mane jaudina, kas žydus skaudina, tai ir mane skaudina. Tai tada aš pagalvoju, nu gerai, ką daryti, už ką mes lietuviai atsakome. Paskui aš turiu įsijausti į savo tuos draugnų, mielus, giminaičius lietuvius, va, į kaltininkus. Paskui turi daryti aiškias išvadas. Paskui reikia bendrauti su tais priešininkais, nu, išsirinkti savo priešininką mylimiausią, išgirsti jų rūpesčius, išsakyti esminę tiesą ir leisti jiems išspręsti šitą klausimą. Gerai, tai dėl kūno. Aš pasitikrinau su gerbime Rozą Bieliauskienę, žydų šviesuolę, mylimą žmogų, ir jos nežeistų paminklas, pavyzdžiui, Jonas Noreika išgelbėjo Vladą Jurgutį. Tai yra nuostabiausias dalykas, ką žinau, ką jisai padarė. Jie buvo Štuthofo kaliniai, Noreika buvo labai ambicingas, norėjo būti Lietuvos prezidentu, aš jį įsivaizduoju. Vladas Jurgutis, Lito tėvas, ir jis mokėsi iš to Vlado Jurgučio. Ir rengdavo akademiją, labai uoliai mokydavosi. Aš paskui galiu daugiau papasakot, kad pavyzdžiui, būdami Štuthofo kaliniai, jie, aišku, galėdavo, būdami garbės įkaitai, jie galėdavo ir šokoladų gauti iš giminių, ir galėdavo ir patalynę turėti, ir galėjo laisvai vaikščioti, ką nori, ir galėjo daryti, ką nori. Bet, ir jie rengdavo seansus. Ir čia, kadangi Vladas Jurgutis buvo kunigas, jisai buvęs kunigas, jisai vesdavo, ir jie paimdavo lėkštę, ir jie papaišydavo velnio paveikslą, ir jie tada išsikviesdavo iš senovės visokias dvases, badys sruogas su jais, ir ten, ką ten, prostitutės ir istorinius veikėjus ir panašiai. Tai šita, čia yra, suprantate, kas vyksta. Nesvarbu, o svarbu yra, kad Vladas Jurgutis labai susirgo, jis galėjo numirti ir tik tai Jonas Noreika jį išgelbėjo. Ir tai yra grūdų. Ir dar kas įdomu yra, kad Vladas Jurgutis, aš kiek girdėjau, kilęs iš žydų konvertitų. Tai žodžiu, tikrai gali būti, kad Jonas Noreika išgelbėjo šitą va žydą. Ir tas nieko nežydžia. Dabar, kad irgi nežeistų. Jeigu pakeisti vieną žodį toje lentoje, kad jis buvo apsišaukėlis, nes ten prašyta Mokslo akademijos bibliotekos įėjime, kad dirbo žymus rezistentas, generolas Vėtra. Jis nebuvo generolas, jis pats pasivadino generolu. Ta lietuvių tautinė taryba buvo trijų žmonių sugalvota. Jisai socialistė tokia labai žymi. Aš užmešau vardą, jį paskui buvo Helsinkio grupėje, kaip tai? Jo, labai įdomai, Greimas buvo savo laiku ją įsimylėjęs, tai, nes jis irgi buvo toks socialistas, va, paveiktas jos. Paskui jinai buvo Helsinkio grupėje, jinai buvo ištremta, matyti su Jonu, nu, ten, kai Jonu norėjo suimti. Tai va, bet toksai žmogus, ir dar Gorodeckas, tai čia būtų tautininko, va, be senelio brolius turbūt, va, Gorodecko. Trys žmonės, va. Suėjo, sako, mes esam lietuvių tautinė taryba. Mes pradėsime protokolus rašyti visokius siuntiniai. Nuo penkto, kadangi, nu, jie čia meluoja, dėl to, kad žmonės pamanytų, kad čia jau kažkas vyksta. Ir jie niekad neįsileido daugiau kokių žmonių, o jie tiesiog eina būrę, jis niekad nebuvo miškėtas Noreika, bet jie susisiekė su tikrais partizanais ir juos centralizavo vienijo. Jie davė lapelius parodyti tikriem inteligentam, nu, kaip kad Kazui Borutai, ir už pasižiūrėjimą į tokį lapelį, va, gavo jisai kiek ten 5 metus Sibiru ar kiek. Kai grįžo jisai Borutą, pasakė Dalioje Pštinaitį, nu, jinai sakė, kad va, Noreika sušaudė, kad jis Borutą ciniškai pasakė, už ką? Sprendė. Nes visa, ką Noreika darė, buvo naudinga saugumui. Suvienijo partizanus, įkalčius įteikė inteligentą. Ir mes negalim atskirti, ar jis buvo saugumis ar nebuvo, iš jo veiklos. Ir kas labai įdomu yra, kad kai jį suėmė, kai jį tardė, pirmas dalykas, ką jis pasakė, buvo, kad aš dirbu šmeršį.
už Ašyrą kariuomenės, kontra žvalgybą. Ir tik po 3 savaičių jie pasakė jam, jūs vis dėlto nedirbat Šmerš. Sako, jo, aš melavau. Tai Evaldas Balčiūnas, kai mes tyrėme, sakė, tai tada, kurį kaltis melavo, mes nežinom. Tai čia šitą galit nelabai viešinti, nes čia jau, bet aš tik tai sakau, parašyti, kad jis buvo žymus apsišaukėlis, nu čia yra faktas. Ir tai nieko nežeistų žydai leistų. Nu čia galima ginčytis. Bet kūna žaidžia, va, ir buvo žymus rezistentas. Tai žaidžia. Dabar, gerai, kaip atsakyti? Atsakome protu. Mes, aš kaip suprantu, kaip, mes neatsakom už eilinį žudiką, mes neatsakom už žudinių rengėją. Ir žydai neatsako už Dušanskį. Sovietai gal atsako, jis buvo sovietas. Bet už ką mes atsakome? Jeigu gyvenam tautiniai valstybėje ir už mus kalba tautos valios reiškėja, mes atsakom už tuos, kurie mūsų tautos vardu, mūsų labui ragino nusikaltimus žmoniją, kad jį iškirpa žydus išvaryti, Jonas Noreika žydus išžudyti, kiek laikinoja vyriausybė žydus atskirti. Nu, aš čia perinkau, kadangi šešias mane pagavo architektą žymų Vytautą Landsbergį Žemkalnį. Ir tai bus, aš manau, aktualu. Bet aš apie Noreiką, į kurią Gočinas prašė prieš metus, kad aš ištirčiau jį. Tai čia aš, ir jis mane samdė, aš buvau kaip samdomas žudikas. Tai aš galvoju, kaip šitą žmogų sunaikinti. Aš galvoju, kad čia, jis tiesiog kažką pasirašė, čia netaip svarbu įdomu. Bet jeigu tikrai jį suprasti, reikia žiūrėti jo savanorišką veiklą. Ne Šiaulių apskrityje, kai jis tai buvo viršininkas, bet kai jis veikė, kai buvo Telšių sukėlėlių vadovas. Ir žiūrim į savanoriškų šaltinius. Genocido centras žiūri į nesavanoriškų šaltinius. Kai parašė pažymą, jie citavo 36 KGB bylas. Man koktu skaityti KGB bylas. Bet jie būtent rėmėsi, nes kai tu nesavanorišką cituoji, tu gali cituoti ką nori. Bet mes žinom, bet kai jie cituoja, kai jie rašo, ką jie nori rašyti, aišku, jie gali primaluoti visko, bet tada tu žiūri, ką jie primalavo. Tai šitam laikraštį Liepos 25 dieną rašo, tad šalin žydus nuo senio iki mažiausio vaiko, šalin žydus iš Lietuvos. Ir čia paaiškina, čia ir Jono Noreikos mintys. Bet tai yra kraupu, jau vien šito, kad tai yra aktyvistų fronto vardu parašyta, tam pačiam numeryje čia žemaičiai džiaugiasi laisvė, čia yra Jono Noreikos parašyta rezoliucija, ją pasirašė 100 žmonių, mitingė 1000 priėmė, 5 dienas anksčiau, čia Liepos 20, už visišką nepriklausomybę siuntė delegaciją. Kas buvo toje delegacijoje? Nu, čia pirmas Noreikos tinklas. Jonas Noreika, kaip sakiau, nebuvo eilinis žudikas ar žudinių rengėjas. Jis buvo žmogus, kur darė politiką iš genocido. Čia yra jo pavaldiniai. Yra 9 žudinių rengėjai. Ir dar kokie 20 nusikaltėlių žmonija, įskaitant vyskupą Saugaitį, signatarą po Smetonos antrą. Čia visokiausių žmonių yra. Bet jie žemaičių žemės aukštuomenį išrinko, tai buvo 18 žmonių, išrinko 7 žmonių delegaciją sveikinti laikinąją vyriausybę. Tai vadovas buvo išrinktas kapitonas Jonas Noreika. Jo pavaduotojas buvo delegacijoje. Bronius Juodikis Liepos 15-17 surengė Telšių žydų vyrų žudynės 1000 žmonių. Ir buvo Povilas Alimas Las Plungis vadovas, kuris surengė Plungį žydų žudynės, čia taip tvirtina genocido centras su pagrindu, kur žuvo 1800 žydų, visi vaikai, motinos. Tai Liepos 12-13 diena, tai pirmą kartą nacių okupuoti Europai, kad būtų išžudytas visas miestelis žydus. Ir po šito žemaičių laikraštis rašė šalin visus žydus nuo senio iki mažiausio laiko. Tai reiškia šalin visus žydus, aišku, genocidas. Tai šitie genocidininkai ėjo lietuvių tautos valios reiškėjai sveikinti laikinąją vyriausybę. Čia dar prieš tai buvo Lietuvos Respublikos vardu parašyta. 41 metų Lietuvos mėnesį karo lauko teismą. Čia karo lauko teismas sušaudė Lietuvos vardu malonės prašymus atmetė arba priėmė Las Telšių štabas. Čia Noreika neįvardintas, bet jis buvo štabo vadas. Ir priėmė, netmetė, tai yra atmetė daugybę prašymų, bet kieno priėmė?
Čia yra sušaudyti Rainių žudynių liudytojai. Tie lietuviai, kurie davė liudijimus. Juos visus sušaudė, išskyrus patį baisiausią Algirdą Žutautą. Kai sovietai skirstė, va, keturi sovietai skirstė, kuriuos kalinius laikyti politiniais ir kuriuos laikyti nepolitiniais. Buvo trys lietuviai, vienas žydas. Tai vienas iš tų lietuvių, Algirdas Žutautas, buvo tarp jų. Šitą kažkodėl išgelbėjo. Ir labai įdomu, jeigu skaityti apie vyskupus, ten parašyta, kad vyskupai išgelbėjo Algirdą Žutautą. Bet tik nerašo nuo ko. Išgelbėjo nuo lietuvių ir nepasako kaip. O čia matosi, kad turbūt per Joną Noreiką vyskupai išgelbėjo šitą Rainių didžiausią skirstytoją. Čia yra, tą pačią dieną buvo sušaudę dar 10 komunistų. Tai čia pavyzdys ta pirmoji, va. Čia iš jos paso nuotrauka. Akušerį, nepartinį, Rietavo žydį, rudų akių. 40-aisiais metais balsavo Lietuvos Respubliką, jie nuteisė mirtimi, Lietuvos visų fronto telšiai štabas atmetė jos malonės prašymą, šiauliai ją sušaudė, pokyčių nebuvo. Tai čia yra. Ir genocido centras aprašo šitą, kad tai yra teigiama veikla, nes tai yra persekiojimas komunistų. Jie pasako, nu mes tai pažįstam, kad Noreika persekioja komunistus. Bet aš nepagalvoju, kad tai skaitosi teigiama, bet tai yra valstybingumo įteisinimas anot genocido centro. Dabar ta delegacija vis dėlto išdavė laikinąją vyriausybę, išdavė Lietuvių tautos frontą, nes Voldemarininkai buvo bandę surengti pučią tomis dienomis ir jie pagalvojo, nu, mum jie labiau prie širdies. Tai genocido centras sako, kad aktyvistų frontas ir nacionalinė gvardija Noreika padėjo jiems sueiti į draugystę. Ta draugystė buvo tokia, Noreika siūlė, sako, va, padarom trojką. Vieną iš nacionalistų partijos, vieną iš aktyvistų frontą, vieną iš žemaičių žemės delegacijos, aš. Padarom trojką, nu jis taip nesakė, bet buvo trys. Padarom trys, va, tokia trijulė ir pasivadinkim nacionalistų partiją. Jisai išdavė aktyvistų frontą. Tai aktyvistų frontas sakė, ne, mes vis dėlto nedarom šito. Ir dabar pasipiktino komisija, kad genocido centras nesusigaudo, kad šita partija genocidinė. Bet kas atsitiko su laikinai vyriausybė? Jei nepatiko, kad čia maišosi tas Noreika Kaune, tai jis sugalvoja, reikia išsiųsti jį į Šiaulius. Tai užtat jinai paskyrė į Šiaulius, yra Zenono Blyno dienoraštį, va tokia, nu, toks paaiškinimas, kodėl vadingo Noreika iš Kauno. Ir kitas dalykas, kad kodėl tas iš tikrųjų herojas, mes, aišku, kad čia buvo tinkamas žmogus holokaustui, kuris puikiai suprato, kad va, nu, lietuviai atsakė už 3000 žydų išžudymą ir 300 lietuvių sušaudymą per vieną mėnesį Telšių krašte, kur jis tai vadovavo. Bet Šiauliuose apskrities viršininkas Ignas Urbaitis nenorėjo dalyvauti tokioje veikloje. Jis prašė vyriausybės atleisti jį. Neatsilieti. Jis tau išrašė komandiruoti, jisai nuvažiavo Liepos 20 dieną, susitiko su, kiek aš suprantu, su pačiu Ambrazausku ir panašiai. Jie verti jį likti pareigose. Ir kai šitą visą iškapstai, tai tu pamatai, kad genocido centras sako, nenoreika sukūrė Žagarės getą. Urbaitis yra kaltas, jis sukūrė getą. Bet doroviškai gaunasi, kad jau po Liepos 20-osios jis iš esmės nepagrindė kaltas. Pagrindė kaltas Lietuvos laikinoji vyriausybė, kuris suprato, kas vyksta, suprato, kad jie nenori, liepė jam tik toliau ir jinai atsako už Žagarės geto steigimą. Tai čia tai. Gerai, tai tada aš labai trumpai tiesiog, kad galima tirt toliau. Bet tarkim, aš ištyriau, tada kaip toliau. Aš turiu savo valią tvirtinti asmeninės išvadas. Čia yra mano išvados. Tai mano tokios, jeigu labai greitai. Kad visi 41 metų Lietuvių tautos valios reiškiai nusikalto žmonijai, dorovinis nuopuolis. Mes lietuviai skriaudėmės silpnesnius, čia kaip kad būna su pačiomis, sovietai ir naciai skriaudo mus, užtat mes skriaudėm žydus. Tai čia būtų gal toks paaiškinimas. Mes parodėme naciams, kad žydų išžudymas yra įmanomas, nes pagal skaičius jie buvo skyrę tik tai 150 esesninkų, kurių tikrai nebūtų pakakę išžudyti. Plungė buvo 2, Telšiuose buvo 8 vokiečiai. Tai kai mes parodėm, jie suprato, kad čia galima išžudyti.
Ir labai svarbu išrauti lietuvių aktyvistų fronto ir būtent Kazio Škirpos melą, kad žydai skriaudė lietuvius, lietuviai keršijo žydams, žydų turtas priklauso lietuviams, lietuviai vienareikšmiškai nekentė sovietų, sovietai klastojo dokumentus. Va, aš ką išmokau iš šito, kad vadai privadėjo paukoti savo gyvybės. Jeigu, pavyzdžiui, mano tėvas davė labai gražų pavyzdį, kai mes bijojom mafijos, tų sprogimų visų, čia nepriklausomybės pradžioj, gal kokiais 95, 6, 7 metais, žuvo žurnalistas Lingys. Ir mano tėtis sakė, užteko vieno žmogaus tokio, kur žiūtų, viskas suveikė, viskas pasikeitė, atsirado įstatymai, nu, kad nors sutvarkyti. Ir tas etapas praėjo. Užteko vienos aukos. Jeigu būtų nors vieną vyskupą lietuviai, nu vienas vyskupas paukojęs, vienas karininkas, kaip bobelis, atsisakęs leisti valdininkam Kauno 7 fortą žinčius, gal lietuviai būtų susiprotėję, mes nežinome, bet gal. Bet mes žinome, kad arkivyskupas Svireckas savo dienoraštį rašo, kad vyskupas Brizgys aiškino žydams, jūs žinot mūsų poziciją, kad mes jūs užstojam, bet dabar, jeigu mes jūs užstotumėm, mūsų pačius linčiuotų. Supratat, vyskupas, aš pratu, kunigėlis taip pasakytų, bet jie vyskupas turi turėti pareigą, turi daryti įžadus, jeigu jam reikia, kad jisai paukos gyvybę tokiu metu. Čia buvo kalbama apie, reikia pasimokyti iš partizanų kovų ir remtis kitais pasipriešinimo būdais, reikia išmokti gerbti partizanus, gailėti dėl tų partizanų, liūdėti, yra visai kas kita, negu kad atkartoti tą puikiausias sąjūdžio laikų sprendimas buvo, kai partizanai pasisakė prieš ginkluotą kovą. Partizanai pasisakė už dainą. Kad mūsų kariai turėtų išmokti dainuoti, o ne ruoštis partizaniniai kovai. Ir mes net jaučiame žydų, reikėtų jiems atiduoti sporto rūmus, ant kurių pastatyta, kurie pastatyti ant žydų, ant sovietų nusiauptų žydų kapinių. Ir čia kaip dovana atiduoti, kad tiesą parodyti, kad būtų kaip kryžių kalnas, nuostabus kapitalas dvasia. Yra. Tai mano vaizduolė aiški, gali būti klaidinga, ir ką, bet jinai yra aiški, jinai yra pagrįsta, gali būti klaidingai pagrįsta, bet vis tiek aiški ir pagrįsta. Dabar aš žiūrėkos, kokia mano priešininkų valia. Tai dabar medžiokim priešininkus. Reiks su jais bendrauti, čia yra jų daug labai. Bet aš noriu tokį patį geriausią išsirinkti, nes pamatai, kad pažiūrėsiu bendravęs su Balušaičiu kalbėti. Ir matosi, jis samdomas žmogus, jis nenori žinoti teisybės, aš esu bandęs su Cinica kalbėti irgi, jis nenori žinoti, kaip ten buvo tikrai. Bet galvoju, kas čia tas tikrasis žmogus? Aš manau, kad tai Vytautas Landsbergis ir Emanuelis Zingeris. Aš manau, kad jie susitarė sąjūdžio pradžioje sandorą, nu, kuri gal tarnavo, čia istorikai spręs. Jos esmė, kiek aš suprantu, yra, kad Lietuvos žydai palaikys Lietuvos sąjūdį, Lietuvos sąjūdys palaikys Lietuvos žydus, kad tai yra mūsų krašto dalis, nu, jie vienas kitą draugaus. Ir taip ir buvo. Lietuvos sąjūdys pripažins, kad buvo toksai holokaustas ir kad reikia žydus atjausti, bet žydai neprašys čia vardinti kažkokių kaltininkų. Ir mūsų žydai, žinai, gal jie pamanojo, bet tikrai iš vietinių žydų niekas dėl to per daug nepergyveno taip labai. Maždaug visi suprato, kad nu, yra, yra, kaip yra ir yra. Pergyveno Efraimas Durofas ir paskui mūsų laikais pergyvena tokie Amerikos žmonės, Katsas, Kočinas, Kulikauskas, dabar norėjai pasanukės Silvytynys. Iš vietinių ir lietuvių ir žydų niekas nu, čia tarnavo, bet tiesiog dabar keičiasi laikai, čia jau nebetarnauja. Jau Emanuelis Zingeris pasirašė prieš dėl norėjus. Jisai vadovauja komisijai, ta komisija iš esmės tarnavo šitai politikai, jau jinai pirmą kartą rimčiau pasipriešino. Ir iš tikrųjų, aš negaliu pasakyti, kad būtų nors vienas žydas, kuris dabar palaikytų genocido centrą arba netgi palaikytų Emanuelį Zingerį. Jau visi, jau jis tiesiog nebeliko žydų. Čia jeigu aš, ar jeigu gal taip negalima sakyti. Taip yra. Tačiau aš pasirinkau Vytautą Landsbergį. Dėl to, kad irgi, kad jisai argumentuoja. Čia yra straipsis, kurį man ir profesorius Andrijauskas parodė. Šis tas nauja dėl generolų Vėtros. Ir aš bandžiau įsijausti.
kas jam rūpi. Ir aš supratau, kad du dalykai, aš manau, rūpi, kurie yra reikia atkreiptinis. Jis pasako, diskreditavus rezistenciją, skaistėtų, gražėtų, neteisėtą okupaciją. Nu, aš nežinau, bet aš kai suprantu jo biografiją, aš suprantu, kas gali būti. Turbūt nėra žmogaus Lietuvoje, kuriam ta sovietų okupacija nebuvo skaistesnė ir gražesnė pagal galimybės. Aš čia gal saubingai klystu, aš tik tai čia mano vaizduoti, bet jis čia žaidė šakmatai su Petrozijanu, jis žaidė šakmatų turnyruose. Jis skambino pianinu, jis skaitydavo paskaitas apie Čiurlionį, Lietuvos genijų didžiausią. Jis priklausė grietinėliai inteligentų. Amerika, pavyzdžiui, anti-inteligentų šalis. Bet sovietų laikais inteligentai buvo labai gerbiami žmonės. Tai žodžiu, aš nesuvokiu, aš buvau Kalifornijos jaunių čempionas šakmatuose. Aš niekad tokių galimybių neturėjau kaip jisai. Mano senelis dirbo gamykloje, jisai parašė dvi enciklopedijas, bet jisai visi dipukai gyveno gamyklose. Jo tėvai buvo, nu, ir tik tai, aišku, skaudu, jo mamytė buvo ir skaudu, ir kiekvieno šeimo yra skaudžių dalykų. Ji buvo akių gydytoja, jinai liko Lietuvoje, tėvelė su pagrindu, aišku, atsirado Vokietijoje, paskui Australijoje 10 metų. Jis sugrįžo į Lietuvą. Jum, aišku, ir tai gražu, ir aišku, jis pamatė sūnų, vienas sūnus buvo Australijoje, kitas liko Lietuvoje. Visą tai šeimos atžvilgiu labai gražu, labai teisinga. Bet aš augau išeivijoje, talibaniškoje išeivijoje, kaip jis sako. Nes jis sako, jam rūpi, kad vienareikšmiškai, talibaniškai, jeigu tik įsijaustume, nediferencijuotume laisvos valios skriaudų lėkšybų, tada visi čia būtų kolaborantai. Jeigu noreika okupantas, jau šiolių apskrities viršimus, tai čia liepsi Lietuvoje okupantai. Ir aišku, kaip suprasti Vytautą Landsbergį Žemkalnį, architektą, kuris čia grįžo ir pastatų statys Lietuvoje. Iš viso neaišku, nes aš Talibane augęs Kalifornijoje, galiu pasakyti, kad jeigu, kai aš buvau jaunuolis, mes 5 dienom nuvykdavom, 15 dienų aš turėjau galimybę va, nuvykti, 18 metais, tai buvo pilna išeivių, kurie sakydavo, jūs tarnaujate okupantų, jūs su jais palaikote ryšį, jūs priimat jų propagandą, jūs palaikote jų propagandą, suprantate, tai yra siaubas. Pas mus buvo toksai Talibanas. Kalifornijoje, išeivijoje. Tai žodžiu, dabar staiga tas talibanas yra negerai. Aš šito nesuprantu. Bet jiems taip svarbu. Kodėl negali būti talibanas? Tai čia tiesiog, bet aš jį išgirdau, suprantat, va, mes gal nesusikalbėsim, bet jau aš bandau jį išgirsti. Ir aš galiu jį netgi pulti. Suprantat, va, aš nepulsu Sinicos ir aš nepulsu Balušaičio, nes tai yra laiko gaišinimas, sveikatos. Bet va dėl šito, kad va, ar mes buvom talibanai, ar turėtų būti Panevėžio Vytauto Žemkalnio gimnazija? Ar turėtų, va, žinai, ar aš manau, tai yra įdomesnis diskusijos. Dabar dėl argumentų, va, kaip dabar nu, būti tuo toreador, kurs auką užmuša ne su benzo pjūklu, bet kaip sako, garsus toreador mirtis baisoji, gyvenimo arenoj vaikščio išdidi, jį pergalim naujom kasdien, puikuoja, čia Mačernio, aš nežinau, bet va reikia surasti tą tašką, tą širdį, jaučiu ir va, čia siaubas, bet čia tada, bet gražu, tai labai gražiai va. Dabar genocido centras, va, čia yra ir centras, ir kariuomenė, ir profesorius Landsbergis, ir Valušaitis, ir aš ir jos lietuviai, jie argumentuoja tai. Jų mitui, irgi, Noreikos mitos esmė buvo, kad jis buvo laikmečiui labai tinkamas žmogus. Šitą pastebėjo kunigas Yla, jie buvo labai irgi svarbu žmonės, kaip nacių įkaitai, kaip šito pokaliniai, jie buvo gyvas įrodymas, kad buvo lietuviai ne tik už nacius. Buvo lietuviai ir prieš nas. Tas buvo labai svarbu. Bet iš tų žmonių buvo labai prasminga, naudinga, kad vienas grįžo į Lietuvą ir kovojo toliau su partizanais. Partizanai buvo labai mistiniai, va, žmonės taip laikais, mes apie juos nieko nežinojom, kokie super didvyriai. Tai kad va, buvo žmogus sukilėlis prieš, kitas rezistentas partizanas po, viskas labai teisinga,
Tai jau tikrai puikia biografija, tai užtat dėl šito jisai tapo toks labai svarbus žmogus. Kai jis gyvas buvo, tai jis nebuvo toksai, bet jis mitui buvo labai be galo tinkamas. Ir paskui kas? Bet atsirado Pakalniškis po 30 metų, tiesiog iš niekur nieko rašo prisiminimus, parašė 7 knygas. Ir jis paminėjo, sako, va, buvo Plungėje, jis dirbo tokiam, nu ir kad buvo toksai komendantas, Pakalniškis neturėjo ką veikti, jisai susigalvojo Plungėje dirbti komendantūroje. Jau po to, kai į sinagogę buvo suvarę 1008 žydus, prispaudė negyvai vieną kūdikį, ten panašiai. Tai aišku, jisai nusikaltėlį žmonijos šitas Pakalniškis, kad ėjo dirbti va į tokią komendantūrą. Bet jis pasakojo, kad va kitam kambarį dirbo toksai Noreika. Tai yra 4 versijos, bet Gensudro centras aiškina, kad yra 2 versijos. Iš tikrųjų, čia profesorius Landsbergis taip aiškina. Jis pasako, ir va šitam svetim, jis sako, va, yra 2 versijos. Pirmoji versija parašyta, o klausimas buvo, tasai buvo 2 vokiečiai likę pagal Pakalniškį, ir čia yra Plungiai irgi, prisiminami pilna. Ir jie buvo likę, paskui Plungiškai pasakoja, kai pasitraukė, nu, praėjo vokiečių kariuomenė, jie paliko 2 netinkančius frontui. Vieną majorą suklypusią ranką ir vieną pusprotėlį, kuris kalbėjo su savimi. Tai tas pusprotėlis, kai padėgė, irgi va, Pakalniškis sumeluoja, jisai sako, žydai padėgė į miestą, bet iš tikrųjų sukėlėliai padėgė į miestą su pretekstu išžudyti. Tai tas pusprotėlis klausė, sako, tai ką jūs darysite su tais žydais? Komendantas atsistojo, išsitempė prieš tą vargšą vokietį ir atsakė. Aš jau daviau įsakymą visus iki vieno sušaudyti. Tai čia iš knygos Plungėje paskelta 80-aisiais metais. Ir labai akylus va, profesorius mokslininkas Vytautas Landsbergis pastebė. Antroji versijoje yra pavardė. Aš jau daviau įsakymą visus iki vieno sušaudyti, atsakė lietuvių komendantas Noreika. 95 metais, po 15 metų, o čia jau po Deršpygų straipsnių, Deršpygų buvo parašytas tarp tų dviejų datų ir matyti Deršpygų pasitojo vieną. Bet esmė yra, kad jis šitą pastebėjo, vienas antra versija yra pagražinta, atsirado Noreikos pavardė. O kadangi yra pagražinta, reiškia, kad viskas nepatikima. Ir čia yra genocido centro skirtas. Jie skirsto, patikėmas žmogus, nepatikėmas žmogus. Jeigu nepatikėmas, tai tada nesvarbu, ką jis rašė, viską reikia mesti lauk. Bet mes, kai tyrime, supratom kitaip, kad visi patikimi. Mes visus priimam, jeigu tai pasakė, tai taip ir buvo. Nebent jie prieštarauja. Jeigu jau prieštarauja, kaip kad su tuo gaisru, kad Pakalniškis sako, kad va, žydai padegė, mes žinom, iš kitų šalčių jau buvo. Tada jau koreguojam, tiksinam. Mes šiaip visus priimam. Dabar palyginkime. Tai kas atsitiko? Ne visai aišku, bet panašu, kad čia tokį protingą argumentą sugalvojo profesorius Landsbergis. Paskui jį panaudojo genocido centras 15 metais. Ir tada 16 metais Alfredas Rukšėnas turėjo visą iš to padaryti akademinį straipsnį. Bet buvo problema. Problema buvo tokia, kad vis dėlto pirmoji versijoje, jeigu pasižiūri puslapio anksčiau, yra toksai sankienyta. O Plungė tuo tarpu valdė lietuvių karininkų grupė su komendantu kapitonu Noreika viršūnėje. Tai ką žmogui daryti, nes tik sugrūna visas argumentas. Labai kvailai. Bet jis, būdamas mokslininkas, surado išeitį. Jis sąžiningai pacitavo šitą. Na, iš ta citata ilga. Citavo, neatkreipė dėmesio. Paskui pacituoja šitą, paskui jis atskirpia dėmesį. Va. Kaip matyti, 80-ųjų metų atsiminimuose komendanto, kuris davė įsakymą sušaudyti aukas, pavardė nenurodo. 95-aisiais metais išleistoje Pakalniškio atsiminimo knygoje komendantas davęs įsakymą sušaudyti žydus, jau įvardėjamas konkrečiai. Tai jau čia tokia literatūrologija pradės, kad sulyginami 2 sakiniai, turinys tas pats. Bet jau, nu, kodėl ta pavardė ten paminėta čia? Aišku, čia jau yra nesąmonė. Bet jisai, aš iš pradžių norėjau sakyti, aš pasakiau Bubnai, sako, čia nusikalstamai meluoja Rukšėnas. Bet kai prisiverčiau dar kartą skaitiško, čia Rukšėnas nemeluoja. Jisai tik tai kalba visiškai kvailus ir kraivus dalykus. Bet šitas
bet genocido centras meluoja, nes genocido centras šitą cituoja, paskui yra vyniojimas į vatą, aš tenksiu užbaigti, kad yra vyniojimas į vatą, perlų kūrimas toksai, kad va, mes įrodėme moksliškai ir mes cituojame, ir mes nekartą save citavome, ir mes esame ištisai paneigi. Kai jie turėjo gintis, jie niekad nekartojo šitarkumą, jie sovis, mes jau kartą įrodėme, jau nekartą. Aš teisme šitą papasakoju, klausčiau. Ir tik noriu pabrėžti, kad čia yra įsivėlė karuomenį, čia iš 15 metų, jie panaudojo tą patį argumentą, jie čia sudirbo Balčiūną ir Valatką, kad jie yra priešai valstybės ir kad va jie... Ir jie sudirbo va, tokiu argumentu, čia kad Pakalniškis labai nuoširdžiai pasakojo, kad jisai tais laikais galvoja, jo, gal reikėtų išžudyti žydų, nu, atsisakyti tų žydų. Tai aš labai vertinu, nes parodo mąstymą tų laikų. O profesorius Landsbergis pasakė, jeigu kalbėtume, kad va, Pakalniškis yra nusikaltinis, jisai mąsto, žydai yra skaudulys Lietuvos kūne. Vokiečiai tą lygą gydo pačiu tikriausiu būdu operaciją. Tai čia jisai kaltina šitą žmogų, kodėl jisai taip masto, o Pakalniškis tiesiog mes visi taip masto. Tai tada, nu taip, sušpyga įvaras į tą tašką, aš manau, gal čia niekas negali labai užsigauti dėl tokio, va, nu, aš nežinau, kaip išsisuks iš tos, bet tada jau tegul savaip išsprendžia. Mano tėtis sako, šita veikla turi būti smagi ir šauni. Nu, kaip čia padaryti? Jis surengė Los Angeles lietuvių dienų šventę va, ir moto buvo. Turi būti smagu ir šaunu, ir tūkstančiai lietuvių dalyvauja. Čia kaip kad Noreikos mitinguose būdavo irgi smagu ir šaunu, čia kaip kad vasario 16 teitinėse. Aš tik tai noriu parodyti, kad va, kai mes buvom teisme ir susirinko 18 žydų šviesuolių palaikančių, aš niekad nesu matęs tokios laimingos močiutės, va, tokio patenkinto žmogus, jie tiesiog į dangų gavo bilietus. Jie tokie laimingi. O gerbiamas Arūnas Bubnys, kuris kaip mokslininkas atsako šitą visą, ir jisai laukia teismo sprendimo. Visi žino, kaip čia baigsis, čia yra teismė. Jis atrodo kaip žemę pardavęs, jis atrodo kaip dušę padavęs, jisai laimėjo. Ir jis toliau turės laimėti. Jie laimės ir laimės. Tai tegu savaip išsprendžia, žodžiu, jeigu yra bendra tiesa, mes galime, tai ką sakau, galime kaip norim priimti, bet čia yra tiesa, jinai yra bendra. Ir kai įsijaučiam, atsiranda vieta atsitokyti kartu, kurti tą bendrą tiesą, tai tada čia ir yra pabaiga. Ir tiesiog, jeigu pabaiga, tai sakyti, kad... Ir pats susigauti, tai labai tiksliai, ko tu nori, ir visi turi tiksliai, kad švakiavna, kad švakiavna. Žydų skaudina, galėtų valdžia išspręsti, kad būtų baigta, bet nesprendžia, negeranoriškai. Nu gerai, tai mes turim atsakyti, mus turi skaudinti. Galėtum jiems tiesą pasakyti, bet jie nenori girdėti. Gerai, tai tada mes turim įsijausti, kodėl jie nenori girdėti. Bet jiems abejingi, jiems nerūpi. Tada mes turime išvadą daryti paaiškinti, kad pusys yra. Jie sako, nesijausti žydų, jūs turėtų suprasti, ką jie mums padarė. Ne, aš atjausiu, čia viskas pakankamai aišku, čia nereikia daug protavo, aš atjausiu. Jie sako, va, jūs turite, mes nesako, mes čia, kaip sakė, mano tėvelis nesako, kad jis tai norėjo grįžti į Lietuvą. Čia jie tai atsako, kad jis tai turi sūnų, va, Lietuvoje nori matyti tą sūnų. Paskui įjausti kaltininkus, sako, va, kaip čia, baigdamas, sako, o, aš užmiršau, ir dabar šitą, kad daryti, aš jau sako, ne, reikia kompromisus, reikia neštažiai, ne, reikia savo aiškiai pasakyti, jeigu aš savo aiškiai pasakau, jie tada galės savo aiškiai pasakyti. Jie tada galės visi kiekvieną savo aiškiai pasakyti, visus galėsim išgirsti, tiesa nieko neskaudins, jis galės jie spręsti, kaip nežydom, nesvarbu, kaip jie sprendžia. Tegu tik tai sprendžia. Tai gerai, tai tada ačiū jums. Pasiūlymas.